Į dabartį aš žiūriu taip pat kaip kiekvienas ir galius, kiekvienas krepšinės specialistas. Yra liūdna. Dabartis yra liūdna. Tai čia bendrom jėgom visų reikia telkti visas pajėgas ir viską daryti, kad tas moterų krepšinis vėl atgytų ir pasiektų tas aukštumas, kurias turėjo kažkada, tas pozicijas, kurias turėjo. Nes dabar šiai dienai ir imkim ir krepšinio lygoj moterų, mažas skaičius komandų, daug tokių krepšinio, moterų krepšinio centrų arba mergaičių krepšinio centrų nebefunkcionuoja. Tai kad visų pirma, rinktinė tai sudaro tai visą piramidę. Piramidės viršus tai yra rinktinė. Ir kaip dirba pačia, kaip visa ta sistema dirba, toks ir yra rezultatas daugiau mažiau. Tai aš galvoju, kad atėjus šitą vadovybę, didelį dėmesį sutelks moterų krepšiniui, mergaičių ruošimui, nes sporto mokyklose irgi sunku labai surinkti mergaitės, kad jos eitų į krepšinį. Sakau, užsidarė daug tokių centrų mergaičių, kur būdavo, augdavo ir maitindavo moterų krepšinį ir moterų rinktinę, dabar jų nebėra. Visų pirma, kaip ir prezidentas sakė, pagrindinis dalykas tai yra rinktinės, aišku, rezultatai, bet be klubinės, be bazinės komandos. Labai sunku bus padaryti aukštą rezultatą, nes reikia vis tiek sugeneruoti visas geriausias krepšininkės, kiek galima, aišku, į vieną komandą. Aišku, bus tokių žaidėjų, kur tas mūsų klubas, kaip aš matau jį, neturės tokių galimybių gal jas išlaikyti, bet tai bus šie vienetai. Dauguma mes turim pasilikti Lietuvoje ir išstatyti komandą į kuo aukštesnį lygį ir kad sugeneruotos tos krepšininkės kartu auktų, žaistų ne vien Lietuvos lygoj, bet žaistų Eurolygos taurės arba Eurolygoj pačioj varžybose ir keltų meistriškumą, kuo daugiau įnešant jaunų žaidėjų, nes yra perspektyvių, yra gerų mergaičių, kurios turėtų aukti, bet atitinkamos varžybos tik tai ūkdo. Kai besitreniruosi, kokiam lygį besitreniruosi, tu neturėdamas atitinkamai aukšto lygio varžybų, tu niekada netobulėsi. Tiek, kiek reikia tobulėti, nes kartais ištobulėja žaidėjas tada, kada jau reikia sportbačius džiaugti, tai žinot. Reikia tą visą procesą pagreitinti ir kad rinktinė atitinkamai gerai galėtų dalyvauti Europos varžybose, siekti užsibrieštų tikslų, tai Europos finalų, pasaulio čempionato finalų, olimpinių. Čia labai daug nereikia. Paprasčiausiai reikia daug sukurti klubą ir tas klubas sugeneruotų pačias geriausias krepšininkės ir jos pagrindu kurti rinktinį. Tada mums nereikės jau ten, žinot, 3 dienų ar 2 dienų pasiruošimui ir važiuoti varžybas. Nes aš įsivaizduoju, mano kolegai prieš mane, kur buvo jam pasiruošti, atvažiavus nors ir aukšto meistriškumo žaidėjom, bet iš atskirų filosofijų vis tiek, kiekviena komanda turi savo filosofiją ir jos dirba kelis metus kartais vieną sezoną, kitą, bet esmė tame, kad jis persinešus į tą filosofiją ir ją reikia pakeisti, tą filosofiją. O treneris bendros filosofijos tų klubų neįneš. Vis tiek bus viena filosofija ir joms labai sunku yra. Ir dėl to, kad jeigu bus vienas klubas bazinis, tai vieną kitą žaidėją pajungti aukšto meistriškumo netaip sunku yra ir pakeltą lygį. Aš galvoju, kažkada vat, senais laikais ir mes su treneriu, aš padėjau tada, su Viktorija dirbom ir tuo pagrindu buvo sukurta komanda rinktinės pagrindu. Ir paskui po kiek metų jį davė rezultatą, davė Europos čempionės. Nes jos kartu dirbo, vienas kitą daugiau suprato, siekė rezultatų, žaidė atitinkamose taurės varžybose ištisai, buvo lygis geras. Žaidė ir Lietuvoje, ir Baltijos lygoje, ir Europos taurėse. Tai, žinot, čia
ant to ir auga žaidėjai. Bet jeigu mes užsidarome ir žaidžiam atitinkamai kažkokį lygį, savo sultise sukamės daugiau mažiau, neturėdami tam tikrai aukšto lygio varžybų, neauga žaidėjai. Kitas dalykas, kartais reikia ir pasikviesti vieną kitą žymiai aukštesnio lygio ir žaidėja, kad tos jaunos žaidėjos auktų prie tų žaidėjų, mokintųsi iš jo, nes jeigu jaunos žaidėjos surinktos į vieną komandą, jos tarpusavį netaip greitai auga, bet jeigu yra vienas kitas stipresnis žaidėjas, kuris patempia, parodo, pamoko, paaiškina, tai jis žymiai greičiau auga. Kaip ir Jankūną, pažiūrėkit, jis įmestas 18 metų į Žalgirį, kaip jam buvo lengva žaisti, kaip buvo šalia Tanoka, kuris davė tiek pamokų Jankūnui, kad Jankūnas augo kaip atmėlių. Jis pasidarė aukšto lygio žaidėjas ir tiek metų padėjo rinktinėje ir Žalgiriui. Tai va, panašiai taip ir turėtų būti ir moterų krepšinė. Ar numatėt, kad ta Vilniaus kibirštis bus ta? Aš nieko nenumačiau, aš tik tai matau tą planą panašiai. Žinot, čia jau kur kažkas tai. Bet esmė tame, kad pagrindinis žingsnis tai turėtų būti toks. Aš galvoju, čia mano nuomonė, aš niekam... Jeigu bus tų klubų ne vien kibirštis, jeigu bus klubų 5 klubai, 6, ten Klaipėda, labai gana ambicinga komanda, va, kaip dabar mūsų vadovai sako, važiuosim į Klaipėdą ir ten kažką, tai jeigu Klaipėdai būtų tokia ambicinga komanda, būtų Vilniui tokia ambicinga, Kaune ambicinga komanda, tai jau būtų 3-4 komandos ambicingos, kurios konkuruotų dėl tų žaidėjų ir keltų tą lygį ir pasiekti rezultatą, ne tai, kad ar tu... Kažkaip tai, kaip valti supojas ir kur tave nuneštų, nesvarbu. Čia svarbiausias bus tikslas ir tas lygas laimėti. Ne tai, kad savo tik tai vietinis žaidėjas, bet pasistiprindamas komandas, keldamas tą lygį, kuo aukščiau. Tai mat, tai vis tiek, dabar aš galvoju, ne vieno netenkina tą padėtis, ypač ir lygos tos komandos. Čia sakau, džiaugiuosi, kad Klaipėda gražiai žaidžia ten krepšinį merginos, ambicingos, kovas duoda, bet tai yra savo sultise. Tai savo sultise charakterius rodo, taip. Bet norėtųsi, kad ta Klaipėdas komanda žaistų aukščiau, ten Telekomas, kai buvo kibirkštis, kaip... O šitą komandą atgaivinti, kad jis būtų eurolyginė. Nu, kiek reikia eurolyginiai komandai lėšų, tai man atrodo, jeigu imsim Žalgirio biudžetą, tai praktiškai eurolyginiai moterų komandai reikia 10 kartų, 12 kartų mažiau, mažesnių finansų, jeigu ne 14 kartų. Vienas žaidėjo biudžetas. Taip, vienas Žalgirio biudžetas. Ir jeigu netraumuotų. Jei netraumuotų dar. Tai va, tai... Irgi, suprantat, be pinigų niekada nepadarysi rezultatų. Turi kažkokie finansai būti, kad remta krepšinį ir, sakau, ir norisi gailas, žiūri tas mergaitės, jos, aišku, gerai žaidžia, yra gerų žaidėjų, ypač jaunų gerų žaidėjų. Džiaugiuosi, kad išvažiuoja į gerus klubus ir žaidžia jos, bet kad jos vieną orkestrą sudarytų, tai turėtų kai kurios ir pasilikti. Kaip tokia Šarauskaitė prišvažiavo į TTT dabar lygį. Ir ta pati Meškonytė, žinot, nu, aišku, Jucytė ten išvažiavo į tą centrą, tubulėt, nu, tai čia kitas dalykas, bet yra tokių žaidėjų, kur mes galime išsilaikyti jas čia Lietuvoje ir dalyvauti eurolyginėse varžybose, kurios jos pačios bus interesuotos likti Lietuvą, o ne važiuoti į kokį, pavyzdžiui, Ispanijos klubą kokį ar Latvijos klubą, kur čia bus tau visos tos pačios sąlygos sudarytos Lietuvoje. Apie žaidėjas, ar jau ruošęs su kažkuriamis bendrauti, tarkim, potencialiamis rinktinės žaidėjomis? Tai visų pirma, su komandos kapitone, aišku, pirmas pokalbis, kaip kapitonės vizija, tai žinot, aš irgi naujas darinys toj komandoj. Komanda tai yra, tik tai dabar pasikeitė treneris. Ir visų pirmas pokalbis yra su kapitone. Paskui mes apkalbėsim daugiau mažiau komandą visą, kolektyvą, visą štabą daugiau mažiau, vis tiek. Merginos yra ne vyrai ir kiek teko man dirbti su moterų komandomis, ten lemia daug ir santykiai, ir bendravimas, ypač asistentų, žinot, ir tai didelis dalykas. Ypač
Merginom, gal vyrams tiek tas, pavyzdžiui, žinot, nelėmė rezultatų, o tos pašaliniai tokie daugiau mažiau. Bet merginos labai daug kas lemia. Kiekvienas va šitas jų rezultatas, nusiteikimas, užsivedimas. Žinot, jeigu viskas gerai, jos gali bet ką padaryti, bet kokį rezultatą pasiekti ir eis keliais, dirbs, sieks, žinot. Gal ir praloš, bet praloš dideliai kovoja ir labai pergyvendamos dėl to varžybų, o ne būdamos abejingos. Bet jos visų pirma irgi turi į tą štabą, aš matau, kad turi įeiti ir kaip pasakyti, jų nuomonė turi būti. Ne vien mano nuomonė, kad aš pasirenku savo, ten, pagal savo filosofiją arba pagal savo įvaizdį, bet daugiau aš manau, mes turim į tą kolektyvą įsivest. Gal ir tie patys nariai liks, jeigu jos pageidaus, tų trenerių, jeigu joms tiko, pavyzdžiui, žinot, ar viena, ar kita trenerė, arba abi treneris, arba ten dar kažkas, arba naujas, jaunas treneris, ko. Bet stengsimės, norisi irgi, kad ir jauną kažkokį trenerį prijungti prie komandos, kad kuo daugiau būtų tobulėjimų kiekvienam tobulėjimu. Ir jauni kartais daug tokių minčių turi, tokių švaresnių, naujesnių, jaunesnių. Daugiau tokių, žinot, išspreidimų, kartais kitokių, kartais jie yra, žinot, ir kartais atrodo ne tokie, kaip turi būti, o kartais ir pasiteisina, žinot, visko reikia, daug minčių, kuo daugiau patarimų treneriui, kuo geresnis kolektyvas, kuo geresnė komanda trenerių, to yra ir geresnis rezultatas. Bet tai čia turi būti vienuma, vienas bendras kumštis, visa komanda, net negali būti atskirai trenerių kolektyvas ir atskirai žaidėjo kolektyvas. Mes turim rasti bendrą kalbą ir vieną ritmą mes kartu turim mušti. Jo, ir apie Europos moterų čempionato atranką, tai jau iš tikrųjų atranka bus, prezidentas minėjo visai greitai, ar jau kažkokį pasiruošimo planą jau pradėjo dėliotis, ar jau dar taip... Nu, žinot, pasiruošimo planas toks ir bus, susirinki tris dienas pasiruošimų ir tu iškart į kovą. Tai aš bandysiu dar studijuosiu ką jie žaidė. Ką mes dar galim, ypač labai tokios rungtynės, vat kiek aš peržiūrėjau su Serbijom rungtynės, labai pasirodė visas stiprumas ir visos silpnosios vietos mūsų rinktynės. Ir jeigu mums pavyks iš Serbijų daug ką pataisyti, ne dėl to, kad ten, pavyzdžiui, ten mes ant derinio kažkokio ten nesugebėdavom apsiginti, bet principus tos, kad mes kažkur principus neišlaikom, tos, vat, žinot, ir pavyzdžiui, spaudimo, aktyvumas, agresyvi gynyba, kaip išmuždavo mūsų merginas kartais iš ritmo viso. Ten, kaip atrodo, vienodai žaidžiam ir tik tai duoda agresyvę gynybą ir aktyvesnė biškį gynybą ir kažkokiuose momentuose neduoda priimt kamuolį ir visas puolimas lūžta, žinot, tai čia va, tai va šitas dalykas, tie momentai. Bet visumoje tai komanda nėra tokia nepajėgi, kad ji negalėtų pasiekti rezultatų. Man yra pajėgi, tik tai kaip mes rasim tą bendrą šitą ir taisysim tą, nu kaip, kelsim, vis judėsim tą, ką jie darė. Biškai pakeisdami, daugiau gal rolės suteikdami ir kai kuriom tom vyresniem žaidėjom, kurios turi įnešti didesnį indėlį, nes mano manimo vis tiek turėtų ir Petronytė kartais daugiau gauto kamuolių, ne vien tik užtvaras daryti ir ten, jeigu per rungtynės jis gauna ten, 4-8 atakos vyksta, Petronytė vieną kartą paliečia kamuolį. Tai irgi nenormalu, jeigu žaidžiam su vidurio polėje, ypač vyresnio amžiaus. Tai faktiškai kiekvienas žaidėjas turi išėjus, jis turi padaryti savo rolę, jis padarė savo rolę, tada išeina kita, ir tada eina rotacijos ir tada aktyvumas, agresyvumas žaidimo. Tai tiek.